Sveiki susirinkę, žinot, kai kartais... Labą dieną, kaip gyvenat? Vėl šaldytuvę žiūriu. Ką, šiandien už tokią žinutę. Visi pildyk planai už pusę kainos. Jūs galite mokėti ne visą kainą už pildyk planą, o pusę kainos. 5% sutaupot. Kaip? Viskas paprasta. Tiesiog perki planus savo bankinę kortelę. Ja, prilinkini prie pildyko ir tau visi planai. Absoliučiai viskas 5% pigiau. Eik į pildyk.lt ir užsisakyk planą už pusę kainos. Wow, amazing. Tokį dealą. Palieku jūs šalituvę. Viso. Kai kartais jūs naudojat kompiuterį ir iš kažkur pradedat kažkokios reklamos, kompiuteris žiauriai sulėtėja, visokių pop-upų, visokiausių nesąmonių, negali normaliai browsing. Ir tada automatiškai galvoju, kas čia per virusas atvarė. Tai aš sugalvojau, pamačiau YouTube'į, kad kažkoks bičiukas daro, įsijungiau tą video, galvojau, visai būtų įdomu pačiam pamatyti. Ir dabar pabandysim kartu suinstaliuoti specialiai į mano kompiuterį 100 virusų. Nice. Sounds like a smart idea. Šiaip čia nėra tokie virusai, čia tokie labiau reklaminiai, nesąmonės reklaminės. Tai dabar tiesiog eisim internetai visokius skečiai, labiausiai skečiai websitus ir tiesiog viską allow, download, install. Ir jeigu netyčia užlūžtų mano kompiuteris, tai čia turiu backup kamerą, kuri filmuoja ekraną ir viską, kas jame vyksta. Tai ką, manau... Let's go ir siunčiamės dalykus. Viskas yra mano kompiuterį, bet Windows susirašiau į atskirą flešą. Tai Windows'ai runina iš to flešiuko. Neištraukau savo normalių hard drive'ų, tai jeigu užpuls kompą ir nuhakins mano tos hard drive'us, tai aš tiesiog viską prarasiu. Tai nėra good idea, bet tikiuosi taip tiesiog neatsitiks. Kokią nors reikia programą. Antivirus free download. Va, tikrai atrodo legit. Oh, bet prieš darant mums jaučiu reikia išjungti Windows Defender. Turn off Windows Defender firewall. Turn on the Windows Defender. Okay. That's smart. Liuks, galim važiuot. Reikia kažką tipo free download surast. Koks yra žaidimas dabar popular? GTA 5 free download. Okay. Download žalias mygtukas. Spaudžiam. Viskas, siunčiasi. GTA užima 40 MB. Spaudžiu, atsisintėjau. Liko tik instaliuot. Oh my god, ką aš darau, kad tik mano hardo ir informacijos jos nepavoktų. Tikrai reikėjo arba kitą kompą jam, bet aš tiesiog neradau, neturėjau. Arba reikėjo iš 100 hard drive'us, bet ten tie greiti, tai ten sunkiai išsiem. Antivirus crack free download. Va, free PC cleaner. Taip. Norim. Tokie, žinot, jie labiausiai skečiai yra, kur tai pasako, o išvalysiu tavo kompiuterį, o iš tikro edus mėto. Taip, install. Va, jau skanuoja čia viską. Aš nežinau, kas yra driver cleaner. Bet važiuojam, PC driver updater. Aš nežinau, šiaip gal šitie dalykai ir legit, aš nežinau, jie tiesiog atrodo skečiai. Free PayPal money. Čia įvedam vėlę ką, gmail.com. Generate now. Man čia kažką įduos turbūt, va. Labai legit atrodo. Nice. Mes, this is what we're looking for. Žiūrėkit, kaip skaičiuoju čia kažką. Pažiūrim komentarus, ką žmonės mano apie šitą programą. It did work. Thank you so much. How long does it take? Va, verify. 6 paruošti failai, tai kurį man dabar siūstis? Įvesti telefono numerį. You lost me right here. Oh, yes, of course. iPhone 13 Pro už 1 eurą radau? No way. Ir reikia kortelės duomenis supildyti. Wow, tikrai pildau. Gerai, sorry. You lost me at kortelės duomenis. Free V-Bucks generator. Unlimited V-Bucks generator. Download and install. Oh yes, we have it. That's what we need. Mums reikia tokių raudonų. Back to safety? Kaip čia? Aš žinau, kad čia įmanoma praeit kažkaip. Visit unsafe site. Vėl šitas. Nu tai, o galint man kažką duot atsiūs? Čia, dabar jie bando man įtikint, kad čia yra legit dalykas, čia 100 milijonų paspaudimų, man nesvarbu, man turi būti legit dabar. Tiesiog viską siūskit į tą kompą. Tik aišku, nepavokit mano informacijos ir neištrinkit, prašau. Malware, finder, driver, updater. Davai, duokit čia man šitą. Password 123. Ok. Man net jie duoda man jie failą su pasvardu, tai kam tas pasvardas? Setup. Seems legit? Oh shit, dabar vat jau bus. Windows cannot complete. Oh well. Ar čia man tik taip sako? Okay, Windows protected your PC. Run anyway. Yes, I need that. System error vėl. Ar jis tik taip sako, kad čia system error? Free RAM download mačiau dar buvo. Va. Atsisiūs daugiau RAM. Taip, noriu RAM 2 gigų. Yes, download RAMs. Okay, va čia tai tiksliai legit. Galėsiu ramus atsisiųst.
Oh, shit. Okay. That's good. Bet. Aš noriu RAM. Taip, taip. Sonic wants to... Allow, of course. Install. Mhm. Continue installation. Copy files. Va, free RAM. Kažkoks jau PC cleaneris atsirado čionai. Perfect. Va, Row FPS. Roblox FPS Unlocker. Add to cart. Jis mokamas? Ne, tada nenoriu. Gerai, ko dar turim? Driver Booster Free? Of course, man reikia Driver Booster Free. O, Driver Booster 9. Kelintos pas tave Driver Boosteris? Pas mane 9. Jo, agree, install, viską darykit man čionai. Man reikia, kad kuo geresnis kompas būtų. Kompas lagint pradeda. Oh shit, kodėl čia balta? Gerai, atsigavo. Taip, this app can't run on this device. Why? Mano kompas nesuportina virusų. Custom cursor? Norėčiau. Pasikeisim kursorį, atrodys, kad mano kompas yra užkrestas. Jo, scan. Tiesiog popina dalykai. Šit, čia tikrai galiu pasikeisti šitą kursorį. Į Captain Jack Sparrow. Nice, žiūrėkit. Mano pelytė dabar kardas. O, fuck, kur mano pelytė kardas dingo. Bet aš kažkaip galiu ją naudoti tik tai čia, šitam. Kai tik išeinu, jinai nebeveikia. Download free money. O, vis dėlto veikia. Oh my god, mano pelytė lasagna. Dream 11, let's go. Ok, desktop goose, noriu. Download. Oh shit. What? What? Dabar tiesiog per mano ekraną vaikšto antis. O kdėjo, kiek čia daug langų. Aš kažkokį rekorderį net atsisinčiau. Top VPN. No, oh well, vėl ateina. Oh shit, ką? Jinai kažką atneša. Jinai atneša kažką. I cause problems on purpose. O, čia notepad'as tiesiog šitas langas. Tai gerai, man tinka problems, man reikia iš... Oh shit. Jinai paėmė mano pelytę. Aš neturiu pelytės. Ai, va, turiu. Jinai paėmė pelytę ir aš negalėjau valdyti. What the fuck is this? Ne, vėl gaudo. Oh no. Vėl gaudo pelytę. Visai gaudo. Oh my god, man reikia kažką, kitą virusą man reikia. Nepagavo, o mano dar pelytė yra kardas. Gerai, kol kas šitas gus dalykas yra kol kas linksmiausias. Pala, ne, purvink ekraną man, prašau. Oh shit, atsiuntė man stonks dalyką. O ne, vėl gaudo, mano kardas. Ačiū dievui, paliko. Va čia tai baisus virusas, šita antis yra. Čia tai baisu. Jau belink kiek ilgai aš šiandien sėdžiu. Jau va, visokį pop-upai, beleka šiandien vyksta avast free after antivirus. Jo, protect your PC, Egidijus dragūnas, yes sir. Sword. Aš tiesiog va tai varau ir visus spaudinėjų dalykus. Free download. Aš jaučiu, kad kai kurios programos čia yra legit, bet kai jų yra tiek daug, pažiūrėkite, aš jau prisisiunčiau nesąmonių visokių. Tai aš tiesiog bandau užlaukti šitą kompą. Share me for PC. Kas čia? Nežinau. Download. uTorrent portable. Download. Čia dabar mano kompas yra hakerių svajonė. Tik siūskis man dalykus. Viską akceptinsiu. Bet kompas tai lėčiau jau veikia. Jau ir būna užstringa kai kur. Tai kaip man čia atsisiūs dabar? Oh my god. Eina reklamų belenkiek. Gerai, nedomina. O, threat secured. Aš tiek daug pop-upų gaunu. Čianai kažkai, česnakai, kažkoks rusas. Virus available, čia kažkas. Ir bandau išjungti ir visi eina ir eina. Pažiūrėkit, kiek čia apačioj programų. Aš nelabai galiu naudotis jų kompų. Čia belekas vyksta. Pažiūrėkit, kiek čia langų. Kas šitas yra komodo raudonas? Aš nesuprantu. Aš ateinu į Chrome, man išmeta kažkokį čianai Yahoo dalyką. O man tiesiog reikia WinRAR atsiūs, kad aš galėčiau dar vieną virusą susiinstaliuoti. Iš kur pas mane Internet Explorer'is? Taigi šituose naujose Windows'e jau nebūna Internet Explorer'o, ne? Yra tik tas Edge'as, ar aš klystu. Bet žiauri primena vaikystę, kai tenai darydavo visokius jailbreak'us iPhone'o ir ten panašiai. Ir tada, va tai va kompas atrodo, atsidarai, tada palauki 2 minučių, kol įsijungia ir tada paspaudi kažką ir lauki. Tada turėdavai skambinti dėdį, kad dėdė, žinai, vis tiek prie kompų labiau išmano, tai jis tada resetindavo viską tenai. Ir skido, prašau nespausti ant tų dalykų visokių, nes prisisiūsi vėl nesąmonių. Man atrodo, aš persisiunčiau per daug
daug antivirusinių programų ir dabar jos visos skanuoja websaitus ir neleidžia man tiesiog toliau eiti. Oh my god, pažiūrėkit, kiek pas mane desktop'e šlamšto visokio. Oh shit. Ah, kažkoks Minecraft'as atsirado. Kur tas Minecraft'as čia nais? Activation needed. Čia kažkoks... Oh, dievuliau, kas čia vyksta? Oh no. Tu išjungi vieną langą, atsiranda kitas langas. Gerai, aš manau, kad mes turime pakankamai virusų. Kompas visai lagina, aš galėčiau pasakyti, kartais ne visada, va, eina visokios nesąmonės pastoji. Ir aš manau, kad galėtume mes jį pabandyti restartinti. O dieve, 20 eurų per mėnesį. Aš manau, kad galim pabandyti restartinti kompą ir pažiūrėti, kaip jis veiks po restarto. Tai ką, spaudžiu čia, čia ir restart. Tikiuosi įsijungs kompas, o kai įsijungs, tada jau pamatysim jaučiu. Bing, bing, bing. Ok, Windows'ai laudina liktais, o kas viskas kaip ir tvarkoji. Kodėl aš savo vardą parašiau čia, na, taigi hakeriai mane atseks iš karto. Čia reikėjo pasivadint Gedis. Artūras Steamo. Tokia reikėjo šaut, blem. Nepagalvojau. Ok. Šiaip netaip užlaudino Windows'us per kokias, nežinau, 8 minutės. Viskas? Galiu naudotis? Ok, prasideda. Free RAM XP Pro 1.5. Super anti-spyware. Antras dalykas. Ką dar turėsim? Ok, kas čia per langas? Iš karto... Ai, čia kažkoks browseris iš karto atsidarė. Panašus į Chrome'ą. Iški lagina kompas. Viskas? Gerai, nu į Chrome'ą. Paspaudžiam ir laukiam dabar. Anksčiau tai iš karto atsidarydavo. Ar spaus dar kartą? Žinot, kai paspaudžiu ant Chrome'o ir tada jis neatsidaro, tada galvoju dar kartą paspaudžiu, dar kartą paspaudžiu, dar kartą paspausiu. Ir tada atsidaro 600 langų. Ok, čia kažkas. Ok, avast, make avast your signal. Ok. Super spy. Kas tas super spy? Čia mane seka ar čia aš seku? Ok, Chrome'as pasileido. Vat sakau, aš du kartus, dabar du langai. Viskas taip lietai veikia. Fastest way to recover data. Super anti-spyware. Ok, Chrome'as atsidarė, bet kažkoks keistas, Yahoo. O, Komodo antivirus. O, jau skenina kažką. Aš net negaliu paspausti start menu. Start. Bet čia žiauri lietai vis kažkas po vieną atsidarnėjo. Dabar aš net nežinau, kas čia lagina. Mane taip nervuoja, oh my god. Nu, realiai čia tas yra variantas, kur nebegali naudoti kompo normaliai. Reikia viską lauk trinti ir iš naujo įrašinėti. Tiesiog užlagino viskas. Opa, atsigavo. Neatsigavo. Tiesiog parodė kažką. Nu tai va, vaikučiai, žinokit, nesisiųskit random dalykų iš intiko. O, spėkit, kas grįžo. Šit, ir dabar dvi jos. Oh no! What? Pažiūrėkit, kiek tu ančių ateina. Belinkiek ančių prisispoino. Tuo, čia matosi šis. Šitas antis, kur buvo prieš tai. Aš nelabai galiu, aš nebežinau, ką daryti su šitu kompu, nes šitų ančių yra belinkiek, jos visos eina vienas paskui kitą. Aš negaliu naudoti kompo, tiesiog nieks neveikia. Viskas, va, tiesiog random atsidarinėja dalykai, tai... Aš jums ką galiu pasakyti. Nespauskit random dalykų per savo kompus, nes tiesiog jie nustos veikti normaliai ir reikės viską ištrinti ir iš naujo rašyti. Šitos antis dabar atitempia po langą kiekvienas. Nu ką, aš tiesiog viską ištrinsiu jaučiu ir pasileisiu savo kompą iš naujo. Parašykit komentaruose, ar dar norit daugiau tokių video. Jūsų jums buvo aš, Andrius Lūžumas ir viso gero. Pau!